Ar tu myli save? Jei taip, tai kiek tu myli save? Ir kiek tai įtakoja tavo gyvenimą? Aš sakyčiau, kad tai yra pagrindas viskam mūsų gyvenime. Nuo mūsų sveikatos iki mūsų nuotaikos, iki mūsų vietos visuomenėje ir kaip mes patiriam pasaulį. Ir yra per daug ką pasakyti apie šią temą, tai pradėsiu nuo savo patirties kaip mokykloje tarp penktos ir aštuntos klasės. Prisimenu, aš sėdėdavau per pietus visai vienas savo stale ir melsdavaus, kad kas nors kitas prisėstų su manim, kad aš neturėčiau vienas sėdėti. Nes buvo toks etapas, kada visai draugų neturėjau, kurie nors išdrįsdavo su manim pasėdėti. Ir tai prisimenu, kad neturėjau tos jokios drąsos ar meilės sau tuo metu. Tai ką prisimenu iš to laiko, kad viskas buvo apie kaip pragyventi. Ne kaip kūniškai pragyventi, nes maisto ten buvo, turėjau stogą, bet kaip mano identitetas galėjo išgyventi. Man tiek rūpinosi, kaip kiti matė mane, ką jie galvodavo apie mane, kad aš negalvodavau apie, nu, kaip atlikti pamokas. Aš labai prastas studentas buvau su žemais pažymiais. Nes aš arba pabėgdavau į kompiuterio žaidimus namie sugrįžęs, arba dienos metu fokusuodavau kaip būti nematomas. Ir mano dėmesys daugiau ėjo link išgyvenimo, negu link tai, kas prasminga būtų buvę nu, savęs pasitikinančiam vaikui tam amžiuje. Ir tai dar su ta meile yra toks įdomus sudėliojimas, kaip mes galim juos sau neturėti, o kitiems parodyti. Tai kaip kokia mama, kuri save žudo, nu, kankina save, kad tik kad jos sūnus ar dukra galėtų gerai mokintis, sveikai valgyti ar būti patenkinti, arba žmogus, kuris pavedžioja šunį ir eina pasivaikščiot, kuris nu, tai daro vien tik dėl šuns. Jei nebūtų dėl to, tai net iš namų neišeitų ir degraduotų toliau. Ir tai nėra racionalus dalykas, aš suvokiau, tai kaip mes skleidžiam tą meilę. Nes jeigu būtume racionalūs, mes suprastume, kad nu, jei savęs neprižiūrėtume, tai nebūtų kas ilgai kas nors, kuris galės pavedžioti tą šunį. Arba žudydami save lėtai nebus ko prižiūrėti tų vaikų po mūsų, nu, tikėkimės bus, bet nebus mes. Ir tai parodo, kaip svarbu yra turėti tą pagarbą sau, kad prižiūrėti save. Ir tai eina į klausimą, kas yra meilė sau. Nors tai prasideda su ta pačia raide. Meilė nėra malonumas. Iš patirties išmoko, kad suvalgęs pilną snickersų arba dėžę ledų, kai man labai sunku, nepadės man daug po to situacijos. Pilvo skaudės, arba jeigu aš ignoruosiu savo kūną ir pasiliksiu nejudėjime, prie kompo sėdėsiu. Tai bus pasekmių ir blogos pasekmės yra susiję su
apleidimas savęs, o geros pasekmės su meilė savo, kaip augalas, kuris užauga ir vienas augalas turi tokią tuščią vidų ir didelę formą, bet tuščią viduje, tai mažai ką turi ką duoti kaip vaisiai arba sėklą. Ir palygino su kita gėlė, kuris stiebas kotas yra pilnas ir užauga pilna medžiagų ir turi ką duoti kitiems, ar gražią gėlę, ar sėklą pilną. Ir mes panašiai su ta meilė savo, kad mums reikia turėti meilę savyje, kad galėt pasidalinti kitiems. Ir jeigu mes neparodom savo tą pilną meilę, tai mes negalim parodyti kitiems tiek meilės, kiek mes galėtume paduoti ar parodyti. Tai supratau, kad kai pradėjau į šią kelionę atrasti, kaip save mylėti, per tuos daug metų nuo mokyklos laikų suradau, kad galėt mylėti save, man reikėjo su savim susipažinti. Nes jeigu gyveni pagal kitų žmonių, kitų religijų taisyklės, ne pagal tai, ką jauti savyje iš savo sąžinės, tai tavo sąžinė gali ir parodyti tas tikras pasekmes. Ir dar toliau kituose pokalbiuose pakalbėsiu apie šią temą. Norėčiau užbaigti pabrėžime, kaip svarbu yra susipažinti su savimi, kad giliai žinot, kaip save mylėti. Nes kai myli savęs, tai turi drąsos. Aš jį patekčiau panašioje situacijoje kaip vaikystėje, tai mane nebegrauštų tasai, aš galėčiau visai patenkintas būti vienas be draugų, kaip pasitenka gyvenime šiuo laiku. Ir tai yra verta daug daugiau negu kažkino nuomonė ar kažkoks daiktas, kuris gali man padėti pabėgti iš realybės. Tai paliksiu su tiek.